kelionės ir viskas su Biržų girios partizanais dainavo visiškai kitas dainas, visiškai kitokias dainas. Bet tai, kad pabandom ir jas dainuojam, tai manau, vienas nuostabiausių dalykų, tai irgi yra eilėraštis, vienas iš eilėraščių, mūsų liko gal iš 101, iš gražų simboliniai žodžiai. Tai dabar ją ir pagėdosim. Mūsų liko gal iš 101, bet kova vis tęsės atkakli. Užtat turim būt savam keli, 100 kartų tvirtesni nei pienas. Užtat turim būt savam keli, 100 kartų tvirtesni nei plienas, nes per vėtrą švilpiančio metalo, per marias nelaimių ir kančių, mūsų rankos lyg dienų skaičių, vėliava kovos išneš privalo. Mūsų rankos lyg dienų skaičių, vėliava kovos išneš privalo. Bet jei saulė dar nespės užšvisti, kol turės mus paskutinis kristi, kol turės mus paskutinis kristi, perverta metalo krūtinė, kol turės mus paskutinis kristi, perverta metalo krūtinė. Tai tiesėkim į žadą šį šventą, lai garbingai kovoje jį krenta, lai garbingai kovoje jį krenta, paskutinio žūstančio delinę, lai garbingai kovoje jį krenta, paskutinio žūstančio delinę. Laisvės kovotojų Broniaus Krivicko Vilniaus ir Mykolo Blinkevičiaus Nemuno atminimui 3 kartus valio! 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 Ir vieną ilgą iki Vilniaus Gedimino pilies! Valio! Septinta. Aina stribas klumpės krypsta ant bandito baisiai pyksta, pančių strėlba pasirišęs durno, duonos plutą užsikišęs. Ei, rita, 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 pilu tris stribai užrita, pilavo dar lygiau, nes stribų yra daugiau. Rita, prie nusisimai užrytą, šilą lorę dar pigiau, nes stribų yra daugiau. Stribas per miestą lėplioja, vaikai juokų netrivoja, juokės visos vieto mergos, ant pečių senos kačiargos. Rita, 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 prie nusisimai užrytą, šilą lorę dar pigiau, nes ribų yra daugiau. Ei, rita, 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 prie nutys ribai užlita, šilą vodę dar pigiau, nes ribų yra daugiau. Kažkoks iš gama pasakė, kad 5 banditus matė, šeivos klubės vizdinėjo ir pastotis varinėjo.
nuo tris stribai užrytą šilą vokelę pigiau, nes stribų yra daugiau. Vienu trisrimai užrytą šilą vokelę pigiau, nes stribų yra daugiau. Pasigirdo staigus šūvis, stribai į griovius sugriuvo, trūko knopkė iš milinės ir kelnaitės apatinės. Rita, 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 krienu trisrimai užrytą šilą vokelę pigiau, nes stribų yra daugiau. Vienu trys rimai užlita šila vokė dar pigiau, nes tribų yra daugiau. Galim su dar su kitu priedainio variantu padainuoti. Bet tik tai reikia nepamiršti, kad reikia dainuoti eirita, rita, rita, jankų trys rimai užlita, o lekėčių pigesni, nes nargliai jų ilgesni. Tai bandom? O jūs rytą neįsižeidžiat? Labai patinka. O daugiau yra rytų. Aina stribas klumpės krypsta, ant banditų baisiai pyksta, pančių strėlba pasirišęs, duonos plutą užsikišęs. Rita, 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 jankų trys stribai užlita, o lekėčių pigesni, nes nargliai jų ilgesni. Rita, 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 jankų trys stribai užlita, o lekėčių pigesni, nes nargliai jų ilgesni. Stribas per miestą rėplioja, vaikai juokų netriloja, juokės visos vieto mergos ant pečių senos kačiaros. Rita, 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 jankų trys stribai užlita, o lekėčių pigesni, nes nargliai jų ilgesni. Trys stribai užlita, o lekėčių pigesni, nes nargliai jų ilgesni. Kažkoks išgamas pasakė, kad penkis banditus matė šleivos klumpės sėdinėjo ir pastotis varinėjo. Jankų trys stribai užlita, o lekėčių pigesni, nes nargliai jų ilgesni. Rita, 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 jankų trys stribai užlita, o lekėčių pigesni, nes nargliai jų ilgesni. Pasigirdo staigų šūvis, stribai į griovius sugriuvo, trūko knopkė iš milinės ir kelnaitės apatinės. Rita, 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 prienų trys stribai užlita, o lekėčių pigesni, nes nargliai jų ilgesni. Rita, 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 trys stribai užlita, o lekėčių pigesni, nes nargliai jų ilgesni. Nu, greitai, greitai, va taip. O šaunuolis. Gerai, tai
omeletą. Tai gerai, tai tada žygiuokim toliau. Na gerai, jau. Tai va, reikėtų tą turėti omeny. Tai čia yra bunkerio duobė. Kas esat buvę, kas nebuvę, ateikit. Moksleiviai atvažiavo 100 km. Tai norėtųsi, kad ir jūs pamatytumėt, kaip visa tai atrodo. Tai, žinau, aišku, nesitikėjau, negalvojau, kad tai bus, bet visiems, kurie leidotės į žygį pirmą kartą arba esate seniai bematę bunkerius, tai bunkeriai yra toksai labai labai svarbus dalykas, bunkerio duobė, toks atskaitos taškas. Tada mes pasakom partizanai arba partizanis karas, mums iškart prieš akis iškyla bunkeriai. Arba žodis bunkeriai suskamba kaip toksai dalykas, kur galime pažinti partizanus, kur galime rasti juos menančių daiktų, jo kovos, kartais ir žūties įrodymus. Tai čia irgi yra vienas iš tokių bunkerių. Matote, koks jis yra? Jis yra kvadratinis sumanytas, jis yra 2 metrai, maždaug 2 metrai 30. 2 metrų 30 ir ten va yra įėjimas. Čia kur stovi, nežinau, ponėkime, ko vardu. Bet va čia iš kampo va, yra įėjimas. Jeigu kažkas tai vienas, čia tai šakas tai prarinktumėt, ne, tai pamatytumėt ne, visi. Tai kam jisai skirtas? Jisai skirtas slėptis tikriausiai 2, 3, 4, 5 vyram. Nu, faktiškai tai grandis, kariuomenės vienetas, pats smulkiausias. Grandis. Šiandien nežinau, kiek yra grandis, kur vakaris. 5 šiandien. Nu, tai partizanų 5 ankstyvajam karo laikotarpį irgi galėjo būti, bet vėlesniajam tai paprastai 3 žmonės. Nu, bendrai yra principas. Partizanais niekomet nevaikšto vienas. Niekomet. Va. Tai partizanas turi būti mažiausiai poroje, geriausiai atveju šiek tiek daug. Tai va toksai bunkeris. Dabar kitas labai svarbus klausimas, ar tas bunkeris yra skirtas vasarai, pasislėpti trumpai užuobėgai, arba jeigu vyksta miško siautimas, ar jis yra skirtas žiemai ir čia bus žiemojama, kai tik tai pasnigs ir susidarys sniego danga jau pastovesnė, partizanų visos kelionės stoja, jų aktyvumas stoja ir jie lauks iki pat kovo balandžio, kada galutinai nutirps sniego danga. Nes tuo metu, kai sniego danga yra, o ne pusto, tai yra pats blogiausias metas, pats pavojingiausias metas. Čia yra vienas iš Raguvos miško partizanų bunkerių. Bendrai Raguvos miško tyrimai, žvalgymai, kurie yra pradėti, prasidėjo 19 metais, tai jie neturėjo tęsinio, bet tai, ką sužinojom, yra nemažai. Pats miškas yra toksai žemas ir vietomis net ir toksai šlapės, drėgnas, bet vis dėlto bunkerių jame yra daug. Ir partizanų čia būta nuo pat partizaninio karo pradžios. Čia paėmiau, atspausinau ir tyčia noriu jums parodyti tokią nuotrauką ir galėsit pasižiūrėti. Tokia, bendras vaizdas, tai kaip būtų atelyje, kaip būtų atelyje su dekoracija miško, labai gražia. Ir čia yra Raguvos miško partizanai, arba Raguvos partizanai, tikėtina šitam arba kažkuriam kitam miškiam. Tie, kas domitės ginklais, aišku, atkreipsi dėmesį į kulkosvaidį. Aš nesu ginklų žinovas, bet tai yra pirmo pasaulinio karo kulkosvaidis, šiaip retas, keistas ir iš vis nesuprantama, kodėl jis čia turėtų būti 20 amžiaus vidury. Bet tikrovė yra ta, kad ir Taruškų miške, nelabai toli, tam pačiam Panevėžio rajone, žvalgant partizanų bunkerius, mes nuolat rasdavom pirmo pasaulinio karo šaudmenų. Iš kur jie juos turėjo, kur tos atsargos buvo ir kas tai buvo per ginklą. Šiaip nuotrauka yra labai graži. Gali būti, kad jie turėdami tokį seną kulkosvaidį, turėjo galbūt ir fotoaparatą, kuris fotografavo stiklinę
plokštelės, dar ne negatyvus, nes kokybė yra labai gera. Ir tarpais yra tokie neriškumai, bet atkreipkite dėmesį į aprangą. Jeigu nebūtų to kulkosvaidžio, mes nepamanytume, kad tai yra mūsų partizanai. Greičiausiai sumanymas buvo kitas, pasidaryti nuotraukų civiliniais rūbais, tiesiog kad turėti jų su galimybė siūsti jas į Sibirą artimiesiam ir tikėtis, kad tie vokai nebus patikrinti ir cenzoriai tos laiškus praleis, sakykim, su vyrais. Tai čia turėtų būti 45, 46, 47 galbūt metai vėliausiai. Kita nuotrauka jau yra 50-ieji. Yra du partizanai, taip pat yra Raguvos miškas. Šiaip irgi be galo įdomi nuotrauka, jei reikėtų toliau nagrinėti. Va šitas žmogus, va, čia dabar kur mano pirštai, jis yra labai svarbus ir Broniaus Krivicko istorijai. Jisai buvo atsakingas už Broniaus Krivicko ir Mykolo Blinkevičiaus apsaugą. Jisai buvo Vyčio apygardos, Judimino rinktinės, Aušros tėvūnijos vadas. Toksai Kazimieras Riauba. Slapyvardžių Rimgaudas, rašytinių slapyvardžių. Kai turėsi šitą aplanką ir pasižiūrėsit iš arčiau, na, labai įdomu išgirsti jūsų nuomonę apie šitą papuošalą. Nežinau, kas tai yra ir jūs pamatysit. Patys spręskit, labai gražus antsiuvas, Vytės apygardos, toks būdingas, na, jų nemažai išliko. Ir bendrai to, kaip sakot. Panašu į žetoną, sakėjom daiktą. Delmona. Žetonas, tas korporantus planus yra tokie pakabinami po pašinimu. O, šitą negaliu pasakyti. Labai kažkaip nustebino. Taip va, Kazimieras Riauba yra vienas iš tų partizanų, kuris čia ne šiaip partizanavo, bet buvo užėmė vadovaujančias pareigas. Ir dėja pateko į visą virtinę išdavysčių. Ir jau jisai buvo vėliau išduotas, vėliau paimtas gyvas ir jau vėliau tapus agentų smogiku, jau Bronius Krivickas ir Mykolas Blinkevičius buvo žuvę. Bet šitas bunkeris, ir dar yra vienas bunkeris, tai pačioj Biržiai turbūt, arba... Ne, gal toliau. Nu, žiūrėsim, kaip... Tai šitie bunkeriai buvo naudojami tuo pačiu metu, kai Bronius Krivickas su Mykolu Blinkevičium žuvo tą pačią dieną, 52 metų, rugsėjo 21, taip pat sekmadienį. Šituose bunkeriuose, dviejuose arba viename iš jų, buvo partizanai Kazimiero Riaubos vadovaujamo tėvūnijos, vieno būrio, sakykim. Ir čia negaliu pasakyti, ar šitam, ar kitam, bet buvo Gedimino senelis. Stasys, ne, Stasys Šidlauskas, slapyvardžių Tigras, kuris dėja irgi pateko į visą virtinę provokacijų ir žuvo, buvo nušautas. Tai kuomet mes jau pradedam tirti ir pradedam kalbėti, pasakoti Raguvos miške įvykusios tų įvykių istoriją, tai mes turim turėti omeny, kad Bronius Krivickas nebuvo izoliuotas, jis nebuvo vienas. Jis turėjo tos partizanus, kurie saugojo, kurie aprūpino maistu ir tam tikrom progom, tam tikrai tarpais jie visi būdavo kartu ir baudžiamose bylose yra bent keletą kartų yra liudijimų, kad jie vaikšto aštuoniese, devyniese, sakykime, kartu su Gintaru. Čia yra gera proga pasakyti, kad Bronius Krivickas čia buvo visiškai nevietinis, niekas jo nepažinojo, niekas nepažinojo ir daugumo jį vadino Gintaru. Na, partizanai turėdavo paprastai du slapyvardžius, tai sakytinį ir rašytinį. Tai rašytinis yra tas nuolatinis arba tas, su kuriuo jie lieka istorijai, tai yra Vilnius. Va, o Gintaras, na, sakytinis, kuris galėtų būti taip pat, na, suprantamas kaip svarbus, bet tai yra daugiau prisistatyti rėmėjam, ryšininkam. Gali būti, kad ir Kazimieras Riauba, rodytas vadas Rimgaudas, vadino Krivicką Gintaru.
nes praėjus 10 dienų po žūties jisai išleido įsakymą. Išleido įsakymą pervadinti tėvoniją iš aušros į gintaro. Tai labai greitai per 10 dienų įvyko veiksmas įamžinantis gintaro žūtį. Tai na, šitos partizanų teritorijos, šito vieneto pavadinimas buvo pakeistas Bronio Krivicko garbei į gintaro. Va. Tai visa tai aš jums pasakoju tokį lygį ir kaip įvadą. Bet dar turėčiau pasakyti, kad ilgas kelias buvo nuo Krivicko Biržų girios, nuo Krivicko Tylių kaimo, kuris praleido gal 1,5 metų, gal 2 metus, sunku dabar tiksliai pasakyti. Skyrė didelis atstumas nuo Krivicko žmonos, nuo Krivicko sūnaus, kas nežinote, Krivickas turėjo sūnų Mindaugą. Tas pasiryžimas išeiti iš Biržų girios arba apsisprendimas išeiti iš Biržų girios, jisai nu, toksai buvo labai ryštingas, sąmoningas ir toks labai svarbus visai organizacijai. Tai įvyko 1951 metais, galėtume sakyti, nors trūksa duomenų. Ir Bronis Krivickas iki tol, sakykim, kūręs, dirbęs lokaliai Biržų girioje ir taip pat skyręs daug dėmesio savo kūrybai, poezijai, vertimams. Garsieji Gėtės vertimai, minint 200-asias Gėtės mirties, gimimo metinės, jau net nebežinau, slaptavietėj. Tai atsisveikinęs su Biržais, atėjęs ir užėmęs labai aukštas pareigas, visų aukštaitijos partizanų, visuomeninės dalies viršininkas. Kas yra visuomeninė dalis? Tai tas žmogus, kuris kūrė tekstus, kuris rūpinasi spauda, ta plačiaja prasme, ir kuomet yra progos, kuomet yra pretekstas, ne, tai yra tariamasi nu, pačiais aukščiausiais klausimais, nu, priimami sprendimai. Kitas dalykas, ir jisai šiek tiek vėliau įvyko, Bronis Krivickas tapo visų aukštaitijos partizanų prokuroru, ne, rytų Lietuvos arba Karaliaus Mindaugo partizanų srities prokuroras. Nu, tokios labai aukštos, labai garbingos, svarbios pareigos, kurias galėjo turėti na, tik tai didžiausia tokia autoritetą turintis žmogus. Na, tai reiškia, kad juo pasitikima, tai reiškia, kad juo, kad jisai spręstų tos ginčytinus klausimus, jeigu jie kiltų ir kuomet jie kyla, tada prokuroras kviečiasi savo padėjėjus, bet sprendimus galų gale pats priima. Tai tam perėjimo iš Biržų, pradžiai į Miežiškius, į Taruškų mišką, vėliau iš Taruškų miško, čia į Raguvos mišką. Na, mes į tai turėtume žvelgti kaip į tam tikrą tokį organizacijos veiksmą, norą stiprinti ir būtent čia lokalizuoti visų aukštaitijos, rytų Lietuvos partizanų tokį visuomeninės dalies arba spaudos ir leidybos centrą. Na, ir Bronius Krivickas tą labai, man atrodo, sėkmingai daro. Iš to laikotarpio yra ir jo tekstai, yra atgaivintas leidinys Aukštaičių kova. Vėliau parodys, yra įdėta jo faksimilė. Yra leidžiama Laisvės kova, leidinys daugiau skirtas partizanam. Ir kas labai svarbu, Krivickas rašo tokius nu, politinius tekstus arba tekstus apie Lietuvos ateitį, svarstydamas, įsijungdamas į diskusijas apie tai, kas bus, kuomet laisvės kova bus laimėta ir kas laukia, ne, kokie tie iššūkiai. Partizanai dauguma sutarė, kad jų organizacija laisvės kovos sąjūdis išliks ir laisvoj Lietuvoj, kad bus politinė jėga, kuri dalyvaus valstybės kūrime ir valstybės valdyme. Bet klausimas, kuris rūpėjo Broniui Krivickui ir buvo jo apmastytas, arba iškeltas ir pradėtas apmastyti, tai buvo, ką darys, kaip reikės elgtis su dviem lietuvių tautos dalim, kurios atsiskyrė viena nuo kitos 44 metais.
Tai tie, kurie liko Lietuvoje ir kovojo, ir kas bus su tais, kurie pasitraukė į vakarus ir dabar laisvoje Lietuvoje, jie sugrįš ir kaip tos dvi dalys, tie du sparnai, kaip jie kalbės. Kokių reikės priemonių, kalbos, kokių diplomatinių priemonių, kad tos dvi lietuvių tautos dalys vėl galėtų dirbti, darbuotis valstybės labui. Tai mes taip pat galim pasakyti, kad tas klausimas iškeltas ir Krivicko apmąstomas 52 metais buvo visiškai ankstyvas, be galo, net nesuvokiamai per anksti buvo iškelta. Bet jis galų gale tas klausimas kilo. Praėjus 40 metų, beveik 40 metų jis buvo sprendžiamas. Ir man atrodo, net, tikrai ne taip sėkmingai buvo sprendžiamas, kaip kad norėtųsi. Tai va, jum stovint prie šito bunkerio, tokie labai labai tokios pabiros žinios arba tokios dalys istorijos, kurios leis mums, labai tikiuosi, leis mums kažkaip jau Krivicko žūties vietoj taip sujungti į vieną, ne? Suvokiant, jog jisai čia į šitą mišką atėjo 52 metų birželio mėnesį, jog jis pateko į Kazimiero Riaubos vadovavimą tėvoniją, gavo apsaugą į kovotojus, gavo aprūpinimą į kovotojus ir čia buvo numatyta ir turėjo praleisti žiemą ir toliau gyvuoti ir iš čia leidosi, taip sakant, tie ryšiai ir tolin. Tai visai baigdamas noriu pasakyti, kad simboliškai tos atvirutės, kurios atiteko jums, kurios paėmė, toks kvietimas ir siūlymas siūsti jas arba turėti saugoti yra susiję taip pat su tikra istorija. Tai likus 3 savaitėm iki žūties, Bronius Krivickas išsiuntė 2 laiškus čia iš Raguvos girios. Tuose laiškuose nebuvo laiško kaip tokio, kreipinio ar teksto. Bet tuose laiškuose buvo jo kūryba, jo paties atrinkta tam tikrų būdų. Tie 2 laiškai buvo skirti 2 jo manimo svarbiem, jam brangiem žmonėm. Tai pirmas laiškas buvo jo gerai draugiai, tokiai Danai Rutkutei, kuri tuo metu dirbo Lietuvos radijo diktorė. Jinai buvo jo jaunystės draugė, atrodo ir bendramokslė, galbūt buvo ir simpatija kurį laiką. Bronius Krivickas liudijo Danos Rutkutės ir Eugenijos Matuzevičiaus vestuvėse kaip liudininkas, artimiausias draugas. Tai nebejotinai Daną jisai pasitikėjo ir tas laiškas jo vokas, sakykim, neišliko, bet Dana Rutkutė sulaukusi atgimimo yra pasakiusi, kad labai gerai prisimena, kai buvo užrašyta diktoriai Danai Rutkutė. Ir jinai ištraukė, atrodo, 3 A4 lapus, atrodo, bežinau, ar gulščius, ar stačius. Ir visi tie 3 lapai yra paties Krivicko atrinkta poezija, eilėrašiai, sonetai ir šiek tiek vertimų. Nėra pasirašyta, bet Dana iš karto atpažįsta, kad tai yra Broniaus raštas, nėra jokios abejonės. Nežinau kada, bet po kurio laiko jinai tos eilėrašius duoda savo vyrui, Eugenijui Matuzevičiui, kurį matėm bendroj nuotraukoje. Matuzevičius, nežinau kaip, nežinau kokiam aplinkybėm, tą rankraštį, tą atsiųstą ploštelį eilėraščių, perrašo rašomąją mašinėlį ir užrašo autorių Bronius Krivickas. Ir tas dalykas, va čia turėtų Juozapas mums patvirtinti arba paneigti, yra saugomas literatūros ir meno archyve, mums keliauja direktorius to archyvo. Tai Matuzevičiaus fonde buvo surastas jau tas va mašinraštis. Ir būtent iš jo buvo paskelbti patys pirmieji Krivicko eilėrašiai 89 metų Sietyno almanache. Ten beje labai būdinga, labai man atrodo simboliška, kad turbūt 4 eilėrašiai yra apie rudenį. Tas, kaip tik tas rugsėjo metas ir tai, kas labai jaudino Krivicką.
Antras laiškas keliauja Vincui Mykolaičiui Putinui, jo profesoriui, žmogui, kuris galėtų įvertinti. Kiekim, poezija yra surinkta kitokia, kaip sako Virgis Gasiliūnas, daug sunkesnė. Yra Čiurlioniui turbūt skirti tekstai ir tai, kas turbūt yra ta kova, galijota su žodžiu, ta gėrio ir blogio priešstata. Ir vienintelis yra pasirašymas B, didžioji R, br.k. Ir šitas laiškas kartu su Voku yra išlikęs, išliko, nors ilgokai jo ieškojo, nes kataloguotojas, nematydamas autoriaus, neįtraukė į katalogą, nekatalogavo šito Voko. Tai jau pusiau atsitiktinai buvo surastas. Tai tuo noriu pasakyti, kad iš Raguvos miško pats Krivickas atrinkė savo kūrybą dviem žmonėm, kurie gali ją įvertinti, kurie gali ją išsaugoti. Tuos du siuntinius neša ryšininkui. Galvoju, ar buvo grandinė, ar buvo iš karto Rutkauskui. Ir Rutkauskas studentauja Kaune ir veža į Kauną, ir Kaune įmeta į pašto dėžutę, ir Kauno centriniam pašte yra spaudas rugsėjo pirmos dienos. Dar Panevėžy pasisekė surasti to ryšininko, tarpininko Rutkausko sūnų, bet tai jie nieko daugiau nesužinojom, kaip tik tai labai migloto faktą ir daugiau mes iš saugumo apie tai žinojom, kad jis tokią užduotį atliko. Čia žinoma yra daug, 100 klausimų, kodėl Ronis Krivickas tą darė, mes galim sakyti, ne, jis nujautė žūti, bet kai tu esi partizanas, tau kiekviena diena yra kupina pavojų ir tu nežinai, kas gali nutikti. Tai yra kaip viena iš galimybių, bet tikrai ne vienintelė. Tai tas kvietimas ir siūlymas atvirutės išsiųsti, šiandien įmesti į Raguvoj, pašto dėžutę, ar Panevėžy, ar kitoj Lietuvos vietoj, jie lyg ir pakartoti simboliškai veiksmą, tokį panašų. Bet galima to nedaryti, galima tiesiog žinoti apie tai, to nepamiršti. Būtų gražu, jeigu čia pagėdotume iš mūsų penktą. Partizanai žyginai, na, išvaduot nuo priešų kaimą, išvaduoti mūsų miestus, mūsų tėviškės laukus. Išvaduoti mūsų miestus, mūsų tėviškės laukus. Neraudok, tėvynė rauda, šiandien slibino prispausta. Partizanas už tave, šiandien slepiasi miške. Partizanas už tave, šiandien slepiasi miške. Neliūdėk, lietuvi mielas, tu šiandien esi ne vienas. Partizanas, kol miškuos, priešui žemės nei pėdos. Partizanas, kol miškuos, priešui žemės neįkėdos. Ženki laisvę, nesviruoki, kraują laisvėje atiduoki. Ir pasieksime tikrai, už ką žuva karžygiai. Ir pasieksime tikrai, už ką žuva karžygiai. Ženki laisvę vien iš vieno, negailėki prie
priešui žemės nei pėdos, čia žemelė Lietuvos, ženk į laisvę, ne į rojų, už tėvynę, ne už rojų, už šalelę mūsų tėvų, iškovotą milžinų, už šalelę mūsų tėvų, iškovotą milžinų. Raguvos miško partizano atminimui, tris kartus valiu. Valiu, valiu, valiu. Ir vieną ilgą iki Raguvos tribino. Valiu. Tai yra tokia, sakykim, reta vieta ir retas būdas, ir kuomet žmonės, kaip suprantu, jūs čia irgi Gediminai prisidėjote, ne jam žinant. Dėdė, ne jūs. Kaip? Aha. Va, tai yra pavyzdys, kaip jam žinimo iniciatyvos imasi žmonės, artimieji. Tai vyksta, kaip suprantu, jau nebe atgimimo metais, jau laisvoj Lietuvoj, šiek tiek vėliau, sakykim, ta didžioji banga yra nuslūgusi. Bet noras įamžinti, minti partizanus ir tai padaroma tokį tikrai įspūdingų būdų. Tai vėl į klausimą, ar jisai yra kur nors pažymėtas? Ne, jis nėra niekur pažymėtas. Galim stebėtis. Bet kita vertus, na, jisai yra žinomas tiems, kurie domisi. Toksai kaip paminklas, kaip vieta, pagarbos vieta. Ir man atrodo, kad esame vis vien. Paminklas yra dedikuotas Vyčio apygardai, Vyčio apygardos kovotojai. Tai Vyčio apygarda yra viena iš devynių Lietuvos partizano apygardų. Siekis, noras. Tos apygardos būtų visoje Lietuvoje, kad apimtų visą Lietuvą. Vyčio apygarda yra viena iš pirmųjų, viena iš ankstyvųjų. Viena iš tų apygardų rodė didžiausią aktyvumą, kurios vadas Krištaponis, na, kovėsi kautynėse, ne vienose, apie Ukmergę, apie Taujėnus, čia šitam krašte. Tos pastangos sukurti Vyčio apygardą visai pasiteisino. Kitas blogas dalykas, kad
Juozas Markulis ir kiti provokatoriai, kiti priešai dėjo visas pastangas sunaikinti Vyčio apygardą. Ir nedaug trūko, kad jiem būtų pasisekę. Tai didžiosios kovos apygarda faktiškai buvo paralyžuota arba buvo jos veikimas labai labai apsunkintas. Neliko vadų ir liko tik tai šiaurinė apygardos dalis. Ir Vyčio apygarda irgi buvo veikiama ir buvo paskutinė apygarda, kuri vis dar tikėjo, kad Markulis yra ištikimas, pasišventęs, labai lietuviškas partizanas ir visą, ką jis sako ir ypatingai rašo. Markulis labai mokėjo gražiai rašyti, įtaigiai rašyti, mokėjus ir kalbėti, darė didelį įspūdį antrajam apygardos vadui, Vaiteliui. Ir Vaitelis buvo paskutinis, kuris priėmė tą faktą, kad Markulis yra išdavikas. Jisai nori tiesiog sunaikinti partizanus. Trečiasis Vyčio apygardos vadas buvo Smetona, Alfonsas slapyvardžių Žygaudas. Toks labai įspūdingas nuotraukose, toks stambus vyras su barzdele. Toks irgi pasišventęs, žuvo 50 metais, po jo buvo Mykolas Šemežys vadovavo. Tada jau atėjo laikas broniui Pranislavui Karbočiui, slapyvardžiu Bitė, paskutinis apygardos vadas, kuris žuvo 53 metų sausio mėnesį visai Panevėžio prieigose, palikdamas žmoną. Ir tuo, sakykime, apygardos kaip vieneto istorija tarsi baigėsi, bet pavieniai kovotojai dar kovojo iki pat 56 metų. Dabar kokį vaidmenį Vyčio apygarda atliko? Tai tas vaidmuo yra, man atrodo, ir svarbus, ir įdomus. Tai yra vienai Vilnius. Nebuvo lietuviškas, į Vilnių tik po antro pasaulinio karo pradėjo važiuoti žmonės iš Lietuvos, taip pat ir iš Rusijos, iš Baltarusijos. Tai Kaune telkėsi didysis pasipriešinimas ir viltis, kad gali partizanai kovoti ne tik miškuose, bet ir mieste, miestuose, Šiauliuose, Klaipėdoj, kuriais atvejais ir mažesniuose miestuose. Tai Vyčio apygarda buvo viena iš tų, kuri nedideliais pertrūkiais vis ieškojo ryšių Kaune. Turėjo tam tikrų vilčių, kad pasisektų, kad savo veiklą, savo kovą organizuoti per Kauną ir Kaune, konspiraciniuose būtus. Tai čia yra toksai svarbus aspektas. Kitas dalykas, kad Tauro apygarda, kuriai kelis metus priklausė iniciatyva, kuri buvo Šakius, Marijampolė, Prienus, jai visą laiką sekėsi užmegzti ryšį per Kauną su Vyčio apygarda, su Ukmergė, esančio vietovio. Tai va, Vyčio apygarda taip atsiduria ant tokios ašies, tokios pačios aktyviausios ašies, kaip mes ją, nežinau, galėtume įsivaizduoti, maždaug tarp Kazlų Rūdos ir kokios nors Taujėnų, jeigu nubrėžtume, ir pamatytume, kad vidury yra Kaunas, kaip tokia mazgas, komunikacijos mazgas, susisiekimo mazgas, kur galima keliauti ir traukiniu, galima stabdyti keleivingas mašinas, sunkvežimis daugiausiai, ir gabenti siuntinius, laiškus, spaudą, kas irgi labai svarbu. Ir tada jau per Vyčio apygardą galima toliau palaikyti ryšį su Algimanto apygardą, su Vytauto apygardą, patekti į patį rytų Lietuvos brandą. Ir dabar, taip sakykim, Vyčio apygardą taip subanguoja, su Smetono žutim, Žygaudo žutim, tai irgi taip nutrūksta. Labai svarbus veiklos tarpsnis 50 metų, būt, kada jie čia gegužės mėnesį žuvo. Bet 51 metais visos Aukštaitijos partizanų vadas Jonas Kimštas, galbūt ir ne vienas, priima sprendimą, kad rytų Lietuvos partizanų vadovybė turi telktis Vyčio apygardą. Tai reiškia, kad būtent čia turi būti tas brandolys, kuris palaikys ryšį su Vakarų Lietuva, su Žemaitija, su Jonu Žemaičiu, ne,
rytų Lietuvą per Kauną su Adolfu Ramanausku Vanagu, Juozu Lukša Daumantu ir kitais, kurie priklauso ginkluotų pajėgų štabui. Tai va taip, sakykim, taip labai glaustai, labai trumpai partizaninio karo žemėlapį Vyčio apygarda vaidina vaidmenį, svarbu vaidmenį. Ir kas labai svarbu, Juozas Šibaila, didysis pagrindinis ideologas, vienas iš pagrindinių vadų ir tekstų kūrėjų, ir žinoma, žmogus atsakingas už spaudą, jisai 51 metais palieka vakarų Lietuvą, pereina Viliškio Kėdainio kraštą, pereina ir irgi ateina į Miežiškius, irgi ateina į Taruškų mišką. Ir tada, darydamas tokį labai keistą lanką per Taujėnus, Lėną, tada atsiduria jau visai netoli, čia dabar yra Truskavos turbūt, Dovidų miške įsikūrė, tai vat, irgi atsiduria Vyčio apygardą. Tai tarsi galėtume įsivaizduoti, kad didysis planas, arba žvelgiant tolyn, buvo numatyta, kad būtent Vyčio apygardoj dirbs tie visuomeninės dalies žmonės, kurie atsakingi už spaudą ir leidybą. Na, ir čia bus na, tas centras, iš kurio žinia arba žinios plis toliau. Na, čia reikia priturti, kad spauda, leidyba buvo ir tokia vidinė partizanams skirta, ir tokia išorinė komunikacija. Ir na, tai buvo sumanyta, kad palaikant ryšius, nors jie vis trukinėdavo, kad seksis tą daryti ir spauda iš tikrųjų buvo parengiami laikraščių numeriai ir kas labai svarbu, jie padauginė. Tai, vat visa tai tokiam kovo žemėlapį ir laisvės kovo sąjūdžio istorijos žemėlapį Vyčio apygardai na, tenka permainingas, bet tenka toksai nemažas vaidmuo. Taip lyginant su kokia nors Žemaičio apygarda arba Algimanto apygarda, iš tikrųjų tas vaidmuo yra daug didesnis ir tai lemia tokia geopolitinė jau kabutėse padėtis, nes tai, kad yra arti Kauno, kur telkiasi didelės pajėgos, tokios intelektualinės ir taip pat visi kiti ištekliai, ten galima gauti medikamentų, galima taisyti sužeistuosius ligoninės, ten galima gauti spaudai reikalingų priemonių, rašalo, popieriaus ir taip toliau. Tai man tokios pabiros ir kvietimas domėtis Vyčio apygardą, kai šiandien svečiuojamės. O dabar ilgai jūsų laukta, o iš esmės dėl to jūs ir ėjote čia į mišką, kad suvalgytume tą sumuštinį, kurį... Nu gerai, padainuojam, kas dar kuičiasi, tai kuičiasi. Mėnulis tikras tėvas jo, sesuo dangaus žydrynė, paukščių takai su išskridai, gint pavarktos tėvynės, paukščių takai su išskridai. Gintas aktos tėvynės, virš Lietuvos laukų nakčia, įskaitęs parašiutą, tu nusileidai pušinę,
dar trečią, kai saulutė tekėjo. Saulutė tekėjo, broli žirgelį balnojo, kelti seselę žalę rūtą, uždeg šviesų. Oh,